apie tave. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Šiandien kalbėsime tema baimė mylėti po netekties. Senųjų žaizdų perdirbimas. Tai kas yra trauminės patirtys ir jų atsiminimai? Kaip patirtas traumas atsimena kūnas ir kaip trauminiai patyrimai pasireiškia vėlesniuose santykiuose? Kokie traumų metu atsiradę įsitikinimai gali mus valdyti? Na ir kokie konkretūs būdai gali padėti dirbti su traumų padariniais? O šiandien su jumis kalba psichologė Genovaitė Petronienė ir saviugdo specialistė Nomeda Sabeckienė. Labą dieną. Na tai kągi, kaip ir apsibrėžiam, kad kalbėsime apie trauminius patyrimus, bet būtent, na, tokius, tas traumas, kurios nėra susiję, na, tarkime, su karu, tai greičiau traumos, kurios žmonėm iškyla asmeniniam gyvenime ir iš karto norėčiau pasakyti, kas tai yra trauminis patyrimas, kaip atskirčiaip nuo blogų ten vaikystės prisiminimų kažkokių, tai mes visi kažkokių kančių patyrėm, kažkur mūsų nemylėjo, kažkas tenais pasityčia ir taip toliau, bet trauma yra jau tokios pačios aštriausios patirtis, kai iškyla grėsmė arba tavo paties gyvybei, sužinai apie kažkokią ligą, gal kokią operaciją, gal patiri kažką tai baisaus, avarijas, sprogimus, kažkokį smurtą, arba tai atsitinka tavo artimajam. Tavo artimajam, jisai pakliūna į avariją, jisai numiršta. Tai vat, kai dalyvauji arba kai stebi tokio lygio dalykus, jau tai yra trauminis patyrimas. Na, kai kurios vystymosi traumos irgi prie to priskiriamos, nu, tokios kaip mušimai, ar kažkoks labai jau baisios patyčios, ar vaikas ten baisiai išsigęsta namuose, kažkur žakintas vienas mažiukas, jos irgi labai baisios, bet dažniausiai turime omeny tą, vat, kas susijęs su grėsme gyvybei. Ir kad, kaip traumų specialistai apibrėžia, kad jeigu turi trauminių patirčių, tai po jų jau niekada nebebūsi tuo, ko buvai iki tol. Kad jos labai stipriai mus paveikia, nesvarbu, ar žmogus yra jas pamiršęs, ar jisai visą laiką jam skarsai galvos stovi tie patyrimai, vis tiek jos mus labai paveikia ir veikia tolesnį gyvenimą. Bet reikėtų pasakyti, kad yra žmonių, kurie visgi sugeba kažkaip tai tų traumų negauti, nors ir va, pakliuvo į baisę situacijas, arba žmonėms vieniems trumpai, va, baisiai blogai išsiderina žmogus kokiam pusmečiui, visiškai nieko negali, netgi gal turi ir iš darbo išeiti, o paskui atsistato, o kitiem gali chroniškai, gali 10 metų kažkur tai sėdėti giliai tą traumą, tarsi yra, tarsi nėra pusiau, ir išlenda pavėluotai, ir vėliau žmogus apie tai sužino, tai mes visi labai skirtingai reaguojam į tuos trauminės patirtis. Vat, ir dar norėčiau pasakyti, kuo tai pasižymė, kad dažnai tai yra, na, kažkokie blogi vaizdiniai žmogui staiga iškyla. Staiga jisai pamato ten kažką tai per televiziją, kad ten koks nors namas sugriuvo, staiga atsimena, kaip ten jo artimasis užduso. Arba sakysime, įsivaizduoja žmogus pats mirti kažką labai tamsaus, baisaus, arba jeigu tai ta trauma susijusi, na nežinau, va, kaip su karu, kad buvo, tai įsivaizduoja žmogus bomžo gyvenimo ar pabėgėlio. Kažką tokie vat baisus vaizdiniai lenda į galvą, kartu nuo karto jie gali iššokti nebūtinai ištisai. Ir tai yra natūralios trauminės reakcijos. Bet dabar norėčiau jau pakalbinti pašnekovę. Taigi, Nomeda, truputėlį papasakok, tu dirbi su traumomis, tu turi vat, ir tokio metodo esi išmokusi, kuris gerai veikia, bet esi ir pati turėjusi vat, traumą su artimųjų netektimi. Ir vat, iš tikrųjų, kaip tas tavyje pasireiškia, kaip tu na, sužinoji, kad tave veikia tie trauminiai patyrimai, kokie jie buvo, vat, truputėlį papasakok. Kad tos traumos manyje buvo, taip žinai, supratau, kai jau buvau vyresniam amžiui, virš 40, o mano ta trauma, tarkim, 9 metų netikėtai mirė tėtis. Ir kita trauma mano gyvenime, man buvo 21 ir mano sužadėtinis, rugpjūtį buvo suplanuotas vestuvės, balandį jisai žuvo autoavarijoje. Tai vėlgi, 2 mirtys, kurios yra staigios, neplanuotos ir tarkim, tėtės atveju man atrodė, kad nu, aš kaip vaikas, kaip ir, nu, ta prasme, žaidi, veiki, kažką tai darai. Bet tai buvo skaudu ir neturėjau su kuo kalbėtis, neturėjau įsišnekėti, aš nesupratau, kas man jie darosi ir greičiausiai visą tai labai giliai paslėpiau. Ir paauglystėj, aš dabar tik tai analizuoju ir manau, kad man tai pasireiškia kaip alergija,
Nes aha, tokia psichosomatinė reakcija davė baisę. Visiškai, nes aš turėjau po to traumų man pradėjo lysti alergijos ir jos paauglystai labai smarkiai pasireiškė, labai buvo stiprios ir taip ir gyvenau su jom. O kai buvau 21 metų, tiesiog tas suvokimas, toksai tuo metu tikėjimas, žinai, kad viskas gyvenimas baigtas. Jau čia yra tas taškas, vat, viskas gyvenimas baigtas, daugiau gyvenimo man nebus. Ir man atrodo, kad aš gyvenime daugiau santykių nesukursiu ir panašiai. Bet ačiū Dievui, turiu nuostabią šeimą, rūpestingą vyrą. Ir atrodė viskas kaip ir gerai, ir mylinti šeima. Ir po ketvirto vaiko, ketvirtos dukrelės gimimo, 40 maždaug 2 metų, tiesiog pajutau, kad tai, kas liečia mirtis, kažkas paklausė apie tėtį, bet kokias nelaimingi atsitikimai, aš tiesiog galiu stovėti ir iš nieko ašaros byra upeliais. Mhm, toks tiesiog pavėluotas, ar ne? Visiškai, ir aš pradėjau nesupras, kas su manim darosi. Ir mano, ta prasme, ir ta sveikata, ir fizinis kūnas jau nebetlaikė paskui. Ir tai aš taip suprantu, kad visa tai man buvo tuo metu per sunku suprasti ir priimti, o mano kūnas vis tiek atsiminė tas traumas. Ir visi tie neišgyventi jausmai manyje po truputį kaupėsi, kol kūnas nebetlaikė ir aš jau visiškai buvau ant depresijos ribos, aš negaliu pasikelti, nors tuo metu mano šeimoje viskas vyko kaip ir gerai. Čia toks labai įdomus atvejis. Aš spėju, kad ketvirto vaiko gimimas, na, vaikai vis tiek gimdymai išsekina kartais ir pirmo vaiko gimimas jau būna toksai moteriai, kad jinai tuo metu pasilpsta taip fiziškai, nerviškai ir tada vat, būtent trauminiai patyrimai, atsiminimai, jie išlenda tada, kai mes esam labiausiai išsekę. Net jeigu tai vyksta gerokai vėliau gyvenime. Tai va čia tas tavo atvejis toksai įdomus, tikrai, bet jisai labai vertas va paminėti, kad taip gali būti, nes žmonės įsivaizduoja, kad tarkim, jeigu tau šiandien tu gavai per galvą tenais, tave užpuolė kažkur, na tai dabar po to įvykio tu gal pusę metų kankinsies nuo tos traumas, bet kad gali kankintis praėjus tiek metų. Taip, ir va kai sako, žinai, kad laikas gydo, aš įsitikinus ir kad laikas negydo. Mes tik tai emocijas užslepiam kažkur tai giliai, ne, bet pasąmoniai tai lieka. Ir kaip tai gali pasireikšti? Tarkim, aš tų knygų, žinai, savo pagalbos visą laiką ieškojau, labai daug knygų skaičiau, visokių seminarų ir visokių metodų aš praėjau ir visokių praktikų ir aš esu iš tų žmonių, kad jeigu man įdomu, aš domiuosi ir iki galo, aš turiu išbandyti, kaip tai veikia, ne? Kol atradau vieną paprastą būdą, tiesiog užduodant 4 klausimus, pasižiūrėto, kas ten tavyje paslėpta. Tai, kas užslėpta ir tarkim filmai apie karą, knygos apie karą, aš jų negalėdavau žiūrėti, tiesiog negalėjau žiūrėti. Dabar aš galiu ir skaityti, ir žiūrėti, ir man tai yra normalu, nes mano viduj buvo nesusitaikymas. Įsivaizduok, aš tiek metų pasąmoniai nesusitaikiau nei su tėčio mirtim, nei su savo sužadėtinio mirtim. Viskas mano pasąmoniai guli ir tai vidinė kova, vidinė įtampa manyje buvo. Mhm. Todėl tie filmai apie karą ir knygos apie karą, aš tiesiog jų negalėjau bet žiūrėti. Bet čia toks geras, vat, kaip sakyti, nuoroda klausytojų, kad jeigu jaučiat, kad į kažkokius tai, vat, ar tai būtent ar į filmus, į meną kažkokį, tai ir į tam tikrus įvykius staiga sureaguoja su beprotiškai stipria reakcija, tai reiškia, kad tikriausiai turi irgi suvalgęs kažkokį trauminį patyrimą ir kad jis tau gali išlysti tada, kai tau mažiausiai gyvenime reikės. Kai kažkas truputį susirgs, ar tu pats pasilpsi, bet kad gali staiga gali susirgti vėl tomis baimėmis senomis. Ir aš čia norėčiau, jo, kokie gali būti fiziniai simptomai? Vat tau buvo alergija ar ne? Kokie dar būdavo? Alergija, o jau vyresnėm amžiui mano tiesiog fizinis kūnas pradėjo silpni. Aš, tarkim, žinai, 4 vaikai, turi paruošti juos į mokyklą, viskas kaip ir tvarkoj, bet jeigu aš nebeturėjau ir naktimis, tarkim, prabusdavo vidury nakties, ryte atsikeli, jaučiasi toksai kūno nuovargis. Aha, čia toks kaip kūnas truputėlį depresiniai simptomai, nes būtent tada žmogus pabunda vidury nakties. Taip, žinai, tas kūnas toks kaip sudaužytas, atsikeli ryte, atrodo kaip ir išmiegojus, ane, bet kūnas toksai kaip padaužytas. Aha. Tai va tos visos emocijos, mūsų kūnas turi atminti, bet kokiai emocijai. Ir tos emocijos, va, jos tiesiog davė reikšmę. Žinia, kad mes čia esam. Mes norim būti pamatytos labai ir priimtos. Jo, tokie geri pastebėjimai, nes taip dažniausiai ir vardinama, o jeigu pažiūrėt, kas psichologijoje rašoma traumų, kad dažniausiai minimas nemiga, dusimas, gumulas, gerkliai, na ir bendras toksai, kad tarsi tu nebe
prieini prie pilno savo gyvybingumo. Tu tikrai, tarsi nesi pilnai aš, tas atsiskirimas nuo pilnoje aš, nes kai, vat, sakysim, tavo traumos atveju, tai kaip suprantu, pas tave buvo ta freeze reakcija, tos trys visiškai reakcijos į stresą, tikrai, kad taip. Gal šiek tiek flight, kad tu kaip atsisieji nuo to streso, gal vaikystėje labiau atsisieji, bet taip pat ir tas, kad toksai kaip ir sustingimas, nepergyvenimas, neišrėkimas, neišverkimas, o ir paskui vat, viskas perėjo į kūną. Ir tada žmogus tarsi atsiskiria ir nuo savo gyvybingumo, ir nuo pilno ryšio su kitais, ir tarsi tikrai negali vat, jaustis visiškai savimi. Vat, nėra to saldumo iš gyvenimo. Nėra gyvybės, nėra to ryšio, to tokio, žinai, sąsajo su pačiu gyvenimu ir su tais artimaisiais. Netgi labai gražiai kūno psichoterapijoje sako, kad kai vyksta trauma, žmogus taip smarkiai išsigąsta, nors jis gali būti kaip užsišaldęs, kad net susitraukimas ląstelių lygyje, ląstelės nebekvepuoja, nebepriima maisto medžiagų, nebetiduodama metabolizmo, reiškia žmogus netgi medžiagų apykaita keičiasi chemiškai, jis kiek tada pasikeičia. Bet matau, pats laikas jau padaryti pirmą pertraukėlę. Apie tave. Grįžtame į žinių radio eterį. Šiandien kalbame apie tai, kaip perdirbti traumas, anksčiau įvykusias, kurios dabar veikia mūsų gyvenimą. Ir tu minėjai, kad yra bandai dirbti su mintim, kurios atsirado po traumų. Ir aš manau, verta pakalbėti apie tai, vat, ką žmogus gali, nes taip, lieka kūne reakcijos, mes aptariam kažkokių keistų dalykų, kurie arba iškyla, kai mes pavargstam, kažkokią krizę pakliūnam vėliau, arba jie gali iškart po traumos ir nuosekliai, vat, kaip ta alergija tau buvo, kad kažkas kūne pasikeitė ir nebegrįžti atgal po to įvykio. Bet taip pat dar gali būti ir giluminiai įsitikinimai. Na, nebūtinai reiškia, kad mes juos suprantame, net tai, kad ta mintis skersai galvos stovi, bet jinai yra viduje ir jeigu taip ją paieškoti, nesunkiai galima rasti. Ką ten galėjai susigalvoti, ką tas vaikas galėjo susigalvoti, vat mažas, kurio tėvas ar mama mirė, ką ta mergina galėjo susigalvoti jauna. Tai vat kokių tipiškai tų žmonės susigalvoja tų minčių, tai tikriausiai gana daug jų esi girdėjusi, gal galėtum vat pasidalinti, kaip su to mintim ten būna. Tai vėlgi, tos mintis, kaip ir tu minėjai, kad jos nėra pastovios, kurios aš apie jos galvočiau, jos tokios daugiau pasamoninės, ne, kur sunku man suvokti, bet pagrindė tai yra, kad mirtis tai yra gyvenimo pabaiga, tai yra kažkoks tai taškas, kitas įsitikinimas, kad mirtis atima, daugiau nieko neduoda ir gyvenimo daugiau nėra, kad jeigu kentėsiu, tarkim, tai turėsiu tada tą ryšį su tuo išėjusiuoju. O čia labai kokia baisi mintis ir aš nekartą susidūriau su klientais. Taip, ir aš pati su savo klientais, kai dirbu šią temą, tai labai dažna šita mintis, kad negaliu džiaugtis gyvenimu. Kaip aš galiu džiaugtis gyvenimu, jeigu jis išėjo, ypač artimas žmogus išėjo. Taip pat mintis tokios, kad kurios labai pasireiškia darbe, jeigu, tarkim, prižiūrėjo ilgai sergantį artimą į žmogų, jo rūpinasi, bet neišgelbėjo. Nu, ta prasme, mirtis, diagnozės yra įvairios ir artimasis išėjo. Ir lieka toksai kalties jausmas, kad ne viską padariau iki galo, kad galėjau pasistengti, galėjau dar kažką čia tai padaryti. Čia labai tipiška mintis. Taip, ir tada tas atsiliepia, tarkim, darbe elementariai, jeigu reikia pristatyti kažkokį projektą, yra automatiškai paniška baimė, kad manim nepasitikė, mane kaltins, mane puls, nes vidu yra gyvena ta nuostata, tas senas įsitikinimas, kad aš kažką nepadariau kažko iki galo. Aha, ir dabar tada ir turiu dabar, daryti jau labai tobulai. Dabar turiu daryti tobulai, o ką daryti tobulai nežinau, nes tas artimasis jis išėjo vis tiek. Ir va tas toksai viską giluminis... turiu daryti tobulai dabar. Taip, ir toksai va, žinai, kad man vis tiek nepasiseks. Va ta baimė, kad man vis tiek nepasiseks. Ir jinai yra tokia užslėpta. Aš dabar atsiminiau vieną klientę turėjau, kurios dukra pakliuvo į avariją labai baisi. Na, aišku, jinai ne su ja važiavo su draugais, bet jau paskui reikėjo ją iš komos ilgai atstatinėti ir vos nevaikščioti ir kalbėti mokyti. Tai ir jinai viena ten blaškės, nu kaip išsiskyrusi mama, ten savi tėvai jau senukai, jinai viena blaškos ten po tas reanimacinės, tai jinai atsakė, kad kokios mintis jai liko, kad niekas gyvenime tau nepadės.
Ir dabar jau seniai jau ta dukra pasveikus, jau savo gyvenimą gyvena, bet jinai vat 50 kelių metų moteris, jinai tokia tempia pati, jeigu jai kokie bėdai, nieko pagalbos neprašys, nes tada vat susiformavo, kad niekas man nepadės, viena turi kovoti, jinai ir net nepaklausė pagalbos, kur tikrai gautų. Paskui, kad bet kas gyvenime gali atsitikti, jinai vat taip ir laukia, kad jeigu kažkam ten spagelis iškilo, o tai gal vėžys, nu vat taip ir tykoja ta mirtis iš visų kampų, kad nesaugu gyventi. Ir dar vienas pasie, kad jeigu aš nebūsiu visą laiką mobilizuota, aš galiu viską prarasti. Arė 9 darbus daro, nesuprasi kam, nei dėl pinigų, bet jinai visą laiką mobilizuota. Nu ir aišku, ta pati mintis, kur tu sakė, kad aš kalta, aš kažką nepadariau, aš kažkaip, kodėl aš ją leidau su tom draugiam važiuoti, gal galėjau ją geriau ten gelbėti, gal būtų geriau gydytojai operaciją padarė, va toksai va. Taip. Ir tos nuostatos, vat, ką tu sakai, ką aš dar dirbdamas su klientais, sakau, kad bijo žmonės, įsivaizduoja, kad jeigu gyvensiu kontroliai ir baimiai, nu kas yra tas, sako, aš labai atsakingas žmogus, ne? Aha, tai. O po atsakomybė, aišku, slepiasi ta kontrolė, kontroliuoti gyvenimą. Ir atrodo, kad ir ta baimė, kad gyvenimas yra nenuspėjamas, kad gyvenimas yra nesąžiningas. Ir jeigu aš tikrai tikiu šitą nuostatą, tai viskas, aš gyvenu didžiausiu įtampoj, nes nu ar taip mes to gyvenimo nenuspėsim, ar mes gyvensim įtampoj, ar gyvensim kontrolėj, ar gyvensim baimė, ar gyvensim džiaugsme, mes vis tiek jo nenuspėsim. Bet žiūrėk, kaip įdomiai gaunas, iš tikrųjų, na ne visi ačiū Dievui žmonės, bet dalis žmonių, visai nemaža dalis yra patyrę bent vieną tokį įvykį per gyvenimą ir jie turi susiformavę tą tokią virusinę, parazitinę mintį, jinai sėdi giliai po viskuome ir mes matom normalų žmogų, kuris tiesiog yra per daug įsitempęs, per daug ten vienas kažką veža, kažkodėl tai negali atsipalaiduoti, negali va į santykius įeiti, jeigu prarado artimai, taip iš tikrųjų, ir mes niekaip nepagalvosim, kad va ten sėdi kaip užhipnotizuotas jisai po visu tuo kažkoks tai vėžinė lastelė tokie mąstymo ir jinai viską verčia, nes atrodo, nu tai ką, tai čia reikėtų žiūrėti, gal jam grafiką kitokį pasidaryti, atrodo, reikėtų ne nuo to galo spręsti. O ten pasirodo, kaip tik reikia. Įlįst kažkur giliai į tą senovę ir staiga nuo šito viso viskas pradės spręstis. Šitas labai įdomu. Ir žinai, niekas nesako, kad reikia sėdėti dabar ir knaisiotis ir ieškoti tų trauminių senų patirčių. Bet kaip ir mudvi kalbėjo mane, kad tai trukdo gyvenimui dabar, čia ir dabar, ne? Tarkim, aš iš savo patirties galiu pasakyti, kad kai žuvo mano sužadėtinis, ne mano tokia pagrindinė baimė, nuostata tuo metu išgastis buvo staigus, kad viskas, tai yra va tas pabaigos taškas, nuo kurio atspirties nėra. Ir aš paskui, kaip atradau metodą ir pradėjau dirbti su žmonėm ir matau, kad daugelis žmonių mes ateinam į tarsi tą pabaigos tašką ir kaip jisai pasireiškia. Jisai pasireiškia bet kokioj situacijoj, kai reikia tau kažką tai daryti, tarkim, ištinka kažkoks netikėtas gyvenimo momentas ir tau atrodo viskas, tai yra taškas, aš nematau išeities. Mano matymas yra toks tai siauras, susikoncentruoju tai kažkokį tai netikėtumą, kuris gali būti elementarus ir labai paprastas, ir aš nematau tame sprendimo būdų išeities. Aha, žmogus taiga išsigąsta ir užstringa, va tam aš esu užstrigus toj frizbūzeno ir atrodo, kad aš elementariai net greitai negaliu paskambyti, ne? Du, tokios visiškai paprastose situacijose esu tame taške. Ir tada va tokiu atveju, va iš šios perspektyvos žiūrint, iš šios dienos momento, kur tu jautiesi frizų strigęs, ne? Tada ir reikia žiūrėti ir mūsų atmintis nuneša, mums parodo savaime, iš kur tai yra kilę, kokios mūsų, iš kur prieš kiek metų ta būsena jau yra buvus, kada tai buvo, mūsų atmintis yra ir tada vat priimti ir tada atsipalaidu ir tu gali šiai dienai džiaugtis gyvenimu, eiti į kontaktą. O sakyk, vat, Nomeda, kai tu praradai net du artimiausius, mylimiausius žmonės, kaip tai tas jautėsi, kai, na vat, kaip tau sekėsi mylėti kitą žmogų, nes, nu, atsakyk, kad buvo baimė mylėti, taip. Vat kaip tas konkrečiai pasireiškia? Tai vėlgi, žinai, kol kūnas mano nebeatlaikė, jau kai aš jau pamačiau, kad man jau tiesiog reikia pagalbos kažkokios tai daugiau ieškotis ir pamačiau, kad tai yra psichosomatika, nes mano visi tyrimai, viskas buvo geri ir niekas nerado priežasties. Jau gavosi taip, kad aš einu pas gydytojus ir ieškau, kaip sakoma, nežinia ko. Ir kai supratau, kad tai yra psichosomatika ir paskui pradėjau studijuoti, mokytis ir supratau, kad tai yra mintys mano,
Tai aš tik tai tada supratau, koks mano gyvenimas buvo. Nes man atrodė, kad aš tikrai labai myliu ir vaikus, ir vyrą, ir rūpinosi juo. Mhm. O pasirodo, kad vis dėlto viduj man buvo baisu prisileisti tos meilės, nes man atrodė, kad jeigu aš atsiversiu tai pilnai meiliai savo vyrui ir savo vaikam, nekontroliuosiu jų visų gyvenimo, ten prikiš papildus, vaikai maitintis, visa litanija. Kad jeigu tik pamilsiu, iš manęs tikrai bus atimta. Aha, nes, tiesiog jausmiškai nesiverdavai. Taip, mhm. Vėlgi apie tą patį tašką, kur kaip tu labai gražiai pasakyti, ta vėžinė lastelė. Ne, jinai manyje buvo, bet aš nesuvokiau, kad jinai buvo vat, būtent ta vėžinė lastelė, kad gink dieve nemylėk, nes jeigu pamilsi, tai tikrai iš tavęs atims. Aš manau, kad yra žmonių, kurie tikrai tą patiria ir taip. Gal ir tam tarp ir žmonės, kurie kaip nors baisiai išduoti buvo. Taip. Bet aš galvoju, pabandykime, vat sakai, keturi klausimai, padarom tokį nedidelį eksperimentą, nors žiūriu, kad gal geriau po pertraukėlės tada padarysime, aš pabandysiu atsiminti savo kokią nors trauminį patyrimą, kad ir nediduką, bet tada dar iki pertraukos galima pakalbėti, kad labai svarbu, ko gero, bent jau vat kaip mes dirbame, pasidalinti ar jūs panašiai, kad iš tikrųjų su tokiu žmogum, kuris patyrė traumą, reikia kažkiek padaryti to, kas nebuvo padaryta traumos metu. Na, tarkim, va tuo metu, kai ten mirė tavo tėvas, ar ne? Nes iš tikrųjų reikia, kad žmogus pakliūtų į saugią aplinką, kad jam kažkas suteiktų begalinį visiškai. Saugumą, nes jis yra beprotiškai išsigandęs, kad jis galėtų kažkam išsipasakoti, išverkti, išriekti, neužšaldytų reakcijų. Ir kad, na, kažkas padėtų jam suvaldyti tas emocijas. Jau kokie valdymo būdai yra tokie jau, jeigu sportas padeda, tai bėgti ten kartu su juo, jeigu masažas, tai tas ir sustabdy savęs kaltinimą. Va tokie svarbiausi būdai. Pats svarbiausias yra žmogui suteikti tą saugumą dėl to, kad vėlgi tiek, kiek žmogus gali netgi praeities skausmą eiti, nei vienas šalia esantis specialistas to padaryti negali už tą patį žmogų. Šalia esantis žmogus gali tik tai suteikti tokią saugią, švelnę, patikimą erdvę, kad žmogus galėtų tiek jisai, kiek tuo metu jisai gali. Ir mes esam kiekvienas labai skirtingi ir labai unikalus. Vienas gali eiti labai labai giliai tą praeitį ir išgyventi tą skausmą. Ir tai gali įvykti per vieną, du susitikimus. Kitam reikalinga gal ir 10 susitikimų, nes jam yra per skaudu iš karto tą padaryti. Aha, jis turi pasiruošti ir bręsti. Jisai po truputį ir tarkim, kas man patinka mano darbe, žinai, aš visą laiką sakiau, kad aš esu labai jautrus, perdėtai jautrus žmogus. Ir aš galvau, kad tai čia yra mano silpnybė. Tarkim, savo darbe aš matau, kad tai yra mano stiprybė, aš pamačiau, nes einu jau, ta prasme, intuityviai, kiek tas žmogus yra pajėgus ir gali sau leisti, atsiverti, prisiliesti prie to skausmo, ne? Nes su skausmu, su netektim, ten yra ir pykčio labai stipri energija, ne? Kiek jisai gali sau leisti prie to prisiliesti, išgyventi, perleisti tarsi per visą savo kūną. Ne? Ir kiekvienas mes esam labai individualūs. Aha, tai va toksai jautrus, atsargus visiškai artinimas link traumas, kad žmogus antrą kartą neužsiblokuotų, kad nepasikartotų beprasmiškai vėl tie pergyvenimai. Jie vadinami retraumatizacija. Sako, nedarykit meditacijų, jeigu yra trauma va, su kažkokiu žmogum. Nes jisai gali tiesiog iš naujo pamatyti visus tos baisius vaizdinius. Ir dar labiau užsidaryti savyje. Mm-hmm. Ir tada bus dvigubas toksai, supranti, jau taip aš esu vidu išsidaręs ir jeigu man dar yra kažkas, aš tada ant viršaus tarsi užsidaru, tarsi toksai, žinai, kaip kelios durys tada gaunasi. Tai va, tai čia labai gerai, kad tą paminėjom, kad reikia atsargiai prie to artintis ir matau, kad laikas padaryti antrą pertraukėlę. Apie tave. Grįžtame žinių radio eterį, šiandien kalbame apie senų traumų perdirbimą. Na ir pabandykime, Nomeda, vat sakysime, aš atsimenu, aš turiu tokį, negaliu sakyti, kad nedidelį, kartais ir stipriai man užeina tas nerimas, kai aš važiuoju kažkokią sudėtingą kelionę. Ar tai kalnai būtų, ar kokia egzotinė šalis, jeigu, tarkim, aš važiuoju viena. Ir aš taip smarkiai bijau, va dieną prieš kelionę, kad aš nei miegoti negaliu, man jau tiesiog žemė iš pokojų slysta. Ir aš kažkaip tai manau, kad tai susijęs su mano pirmųjų, aš galvoju, ar antrųjų, pirmųjų kalnų patyrimu,
kur buvo beprotiškai daug išbandymų. Mes ir į plyšius vos nenugarmėjom, ir be maisto buvom 3 dienas. Nu, vienu žodžiu, buvo baimė nežmoniška patirta. Ir po to, aš spėju, kad po to, nes iki tol, būdama mergaitė tenais paauglė, aš keliavau ramiausiai, skridau kažkur, atsimenu, į Maskvą su močiute 12 metų, nieko nebijojau. O dabar vat pradėjau bijoti. Tai vat kaip dabar čia galima su tuo padirbėti? O kaip tau pačiai atrodo, koks įsitikinimas, ar kokia pagrindinė mintis, ar kokia sena nuostata, tarkim, tu ruošiesi kelionį ir vat jeigu pastebėtum tą savo nerimą, ne? Aha, galbūt tokia mintis, gali atsitikti bet kas, tai ko aš nepajėgsiu numatyti. Na, aš tikrai važiuodama į kalnus negalvojau, kad vat badas atsitiks, tai jau tikrai galvojau, gal koją nuslaušiu. Kad kelionė gali atsitikti tai, ko visai neįsivaizduoji, kad niekas nebus šalia ir niekas nepadės. Mhm. Tiesiog, va kaip tuose kalnuose, nu ten nebuvo, ten buvo kvaili studentai ir jokio suaugusio žmogaus ir jokio malūnsparnio nieko. Vat, kad niekas negalės padėti. Na ir kad tai gresia gyvybei. Taip. Na, arba visiems mano finansams, kad grįžtų ir ten, nežinau, kažkokie malūnsparniai skraidina ir aš atiduodu viską, ką turiu jau paskui už tą išgelbėtą gyvybę. Nu, kažkas tokio. Ta, ką aš girdžiu, pagrindinė yra, kad aš nepajėgsiu susitvarkyti, ne? Tai toks, tai be abejo, taip. Kad aš nepajėgsiu susitvarkyti. Kažkas kraštutinio tokio veiks. Kitas dalykas yra, niekas man nepadės. Taip. Taip, tai va, tada reiktų pasižiūrėti pagal kūno reakcijas, kurį šitų nuostatų įsitikinimų, tarkim, labiausiai jaudina. Ar aš nepajėgsiu susitvarkyti, ar kuri ta baimė, ar kad niekas nepadės. Tarkim, na gal, kad aš nepajėgsiu, nes aš taip iš karto įsivaizduoju kažką tokio kaip tsunami, žemės drebėjimą. Taip. Kur tikrai nepajėgsiu. Aš nepajėgsiu susitvarkyti. Na ir mes čia vis tiek esame eteryje, tai ta sesija paprastai trunka apie valandą laiko, bet mes tiesiog prabėgsim, kaip pavyzdė, ne? Ir aš nepajėgsiu susitvarkyti, tai yra sena iš kažkokios tai praeities įvykio užsilikusi, man labai patiko tavo tas pasakymas vėžinė lastelė, ne, ta mintis, ta nuostata. Ir aš užduodu pirmą klausimą, ir ar tai yra tiesa, kad tu nepajėgsi susitvarkyti. Tu tiki, ta mintis yra, bet ar tai yra tiesa, kad tu nepajėgsi susitvarkyti? Arba kaip taip pasakyti? Ar mane? Va, tai, va, tiesiog pagalvok ir kas tau bet, yra sąžiningas. Vat ir sunku pasakyti, nes kai aš įsivaizduoju socialinės situacijas, visiškai netas, aš labai gerai susitvarkau, bet vat kai galvoju apie žemės drebėjimą, tai nu ne, nepajėgsiu. O gal ir ten pajėgčiau? Nežinau, gal vis dėlto netiesa. Visiškai, žinai, šitas metodas jis yra toksai daugiau meditatyvinis ir tie atsakymai, kurie ateina iš vidaus. Tiesiog. Man atrodo netiesa. Ne, netiesa. Sunkiau rasti labiau gyvybingą žmogų už mane. Taip, tai vat mes pamatėm, pirmi du klausimai ir yra skirta pasižiūrėti tuo, kuo aš tikiu, ar tai yra tiesa. Bet jeigu tuo metu, tarkim, aš deduosi daiktus ir man tai yra tiesa, mano atsakymas tada būtų taip. Aš tikrai tuo tikiu, kad tai yra man gerai, tiesa. Gerai, jį tada antrai, tarkim, nieks nepadės. Tiesa. Tiesa. Mhm. Ar tu su absoliučiu tikrumu gali pasakyti, kad tu nepajėgsi susitvarkyti? Čia yra antras klausimas, pirmą klausimą patikrinom, dabar dar kartelį patikrinam, ar tu absoliučiai 100% gali pasakyti, kad tu tikrai nepajėgsi susitvarkyti. Nu, okei, vat taip, tą dieną, kai dėduos daiktus, taip, nepajėgsiu. Nepajėgsi. Ir tada dabar, kas vyksta tavyje? Kokios emocijos, kokios reakcijos, kaip tavo kūnas reaguoja, kai tu tiki šitą mintim, kad aš nepajėgsiu susitvarkyti. O jei sunku vat, tu netikvėpti. Daiktus. Užspaustas visas kvepavimas, visiškai jau tų net daiktų negaliu dėti, galvoju, ko aš čia galiu, kažko tikrai nepasimt tokioj būsenoj, svarbaus ar nepagalvoti. Kojos rankos kaip aptirpia, va taip, tokia reakcija. Taip, ir kur, ir galbūt iš praeities kažkur kyla vaizdinys, kur tau teko patirti va šitą būseną? Na, atsimenu kitus ruošimusis kelionėms. Iš karto, kaip net pasą sugebėjau oro uoste pamesti iš tokios būsenas. Taip. O, viena į Ameriką važiavau pirmą kartą. Na, kur dar gyvenime va toksai buvo, kad jau rankos kojas aptirpė.
Buvo, bet dabar negaliu tiksliai iškelti iš kur. Ir žinai, kaip nekeista, man atrodo, kad tai buvo net vaikystėje tokia būsena šiurpi. Čia kažkur iš vaikys, iš praeities. Kažkas tokio, kaip aš būdavau viena palikta namie, man atrodo. Nes ten buvo, nu, kaip 4 metų vaikui viskas vienas siaubas. Tik tai. Taip, taip. Gal iš ten, nes toks, kad jau tirptų viskas ir kvėpuoti negalėčiau. Taip, taip. Tai vat, jeigu tai būtų sesijos, susitikimas sesijos metu, mes truputėlį tada grįžtumėm į tavo tą vaikystės būseną, pasižiūrėtumėm, kas ten nutiko, kad, kaip sakoma, nes ten yra kaip energija užrišta, ne, o mums reikia, kad ta energija tekėtų. Tai mes tada vat, grįžtam į tą momentą, pasižiūrim, kas ten yra ir ar tikrai tai yra tiesa, ar tikrai tu, tai buvo kad tu negalėjai susitvarkyti, ar tai buvo išgastis momentas, frizą, ne, ir ko aš tuo metu negalėjau pamatyti, kai aš tikėjau, kad aš tikrai nesusitvarkysiu, ne. Tai kol kas paliekam tą praeities momentą, kad vis tiek tai nėra. Ir tarkim, tu dabar va, dėdėsi tuos daiktus ir jeigu tu pratesi tą mintį tikėti, kad aš nepajėgsiu susitvarkyti, kokią tu savo ateitį matai? Na, kažką ten supainiosiu, kažkas ten tikrai sunkaus vyks. Tokia pesimistiška, kad daug vargo ir tikrai va, su tokiu nerimu sėdinčiu po tuo. Taip, taip. Ir tuo metu, kai tu dėdėsi daiktus, ko tu negali matyti? Ko tu negali pastebėti arba ko tu negali daryti, kai tiki šitą mintim, kad aš nepajėgsiu susitvarkyti? Na, aš negaliu tada taip intuityviai gerai organizuotai visų tų daiktų susidėti. Taip. Galiu ką nors tikrai kvailo pamiršti, ko paskui labai reikės. Taip, taip, nes mintis kažkur kitur keliauja, negaliu ir netgi daiktų sumaišyti susidėti. Taip, taip, ir man yra buvę, kad, pavyzdžiui, aš išeinu į turistinį žygį, bet nepasiimu, tarkim, lazdų šitų keliavimų, kurios be galo ten reikalingos. Tai yra visiškai normali reakcija dėl to, kad aš tikiu tą mintim ir tas viduje manyje gyvenantis nerimas, pas tada mintis sukasi vieną paskui kitą jų daugėja, jų prisikaupė tie, kad aš negaliu susikoncentruoti ir negaliu būti čia ir dabar, ir negaliu atlikti tų darbų, tų veiksmų, kurie man pagelbėtų susiruošti kelionėje. Ne? Ir dabar aš tada kviečiu kaip eksperimentą pasižiūrėti, situacija ta pati, tu dėdėsi daiktus, bet įsivaizduok, vat, na, tiesiog vienai minutiai, visiškai vienai minutiai, kad šita mintis, kad aš negalėsiu susitvarkyti, tavęs nedomina. Nėra praeities, įsivaizduok, kad praeities nėra, bet tarsi tu kaip ufonautas koksai, žinai, kuris dedasi daiktus. Vizija, ar ne, tokia. Tokia, taip, kokia būtų tavo reakcija, kaip tu dėtumės daiktus, kaip reaguotų tavo kūnas. Na, tarkime, aš galvoju ne apie tai, kaip nesusitvarkysiu, o kaip ten manęs laukia mylimasis. Ir aš jau čia trinu delnus, kad jau kaip mes čia gerai leisim laiką, tuoj, visai kitaip, aš dėčiau juos labiau atsipūtusiai. Ne taip perfekcionistiškai ir gal ir nepaskešiu tose, reiškia, galimybės ir nieko nepraleisčiau greičiausiai, intuityviai viską pasimčiau gerai. Taip, taip, tikrai taip. Ir va dabar pasižiūrėk, ar situacija, ar ta mintis, kuri kažkada ten įstrigus ir tu nesinešiai, kas kėlė įtampą? Be minties tu daiktus, vat kaip su mylimuoja, ne, girdėjau, gali ir džiugiai, ir su nuotaika, ir su muzika dėtis, o kai tikėjai mintim, vat pasižiūrėk, kiek buvo daug nerimo. Taip, taip. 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 Tai žiūriu, kad jau kažkaip mums reikia trumpinti, tai jeigu galima dar kokį paskutinį. Mes galim. Labai tiesiog įdomu, kad mes atradom tą, su tais keliais klausimais, kad tikrai mane gazina kažkas ankstesnio, ne tie studentiški kalnai, vat labai ačiū, tikrai reikės pasigilinti. Ir dabar mes galim tada perėti tokį kaip į žaidimą, apgręžti tai teiginį. Teiginio apgrįžimas irgi turi tam tikrą savo sistemą, mes tada čia į laiką spaudžią neusibūsim, bet vienas, tarkim, aš nepajėgsiu susitvarkyti, apgręžtas teiginys būtų aš pajėgsiu susitvarkyti. Apgręžti teiginiai reikalingi ne tam, kad paneigti ir nuvertinti tavo tikėjimą. Ne, tiesiog tam, kad mes galėtumėm mūsų matymas ir galimybės prasiplėstų ir mes pamatytumėm plačiau, daugiau, kokios, o gal vis dėl to yra kažkokios tikimybė, kad aš pajėgsiu susitvarkyti. Galbūt iš tavo praeities, kai kelionėse buvo kažkas netikėto ir tu tikrai pajėgiai susitvarkyti. Galbūt tavo gyvenime buvo tikrai momentai, kur ekstremalus ir tu susitvarkiai. Ir galbūt tiesiog reikia pabūti ties tais teigiamais teiginiais. Tiesiog juos reikėtų akivaizdžiai iškelti, galbūt netgi išsirašyti kai kam. Ir tada tas matymas pasikeičia viduje, kad o,
aš tikrai pajėgi, aš tikrai, va, kiek aš turiu pavyzdžių ir mažu, klientai būna prirašo, ohoho, kokios jų galimybės. O, čia labai svarbu, ką pasakai. Tai yra labai svarbu, kad užfiksuoti ne tai, ko aš nepajėgiau kažkur kažkada 4 metų mergaitė užsifiksavosi, bet aš dabar suaugęs žmogus, kuris savarankiškai deduos daiktus ir per savo gyvenimą, oho, kiek tų mano situacijų buvo ir kaip aš puikiai su jom visom susitvarkiau. Ir parodyti savo tas kitas galimybės ir savo tą įgalumą, kad aš galiu vis dėlto ir kad manyje yra tos jėgos ir valios ir išminties ir visa kita. Tai jeigu gerai suprantu, randami tie įsitikinimai, einama prie tų senovinių situacijų, taip, kurios jau dabar yra kaip ir nebeadekvačios ir taip pat žmogus ir gerai susikaupia į tos teigiamus dalykus. Vienu žodžiu, vyksta toks emocijos perdirbimas. Ne tai, kad mes čia labai logiškai kažką dėliotume, bet iš tikrųjų pabuvimas, pajautimas, ką kūnas sako. Taip. Aš galiu pasidalinti, vat, kaip pavyzdžiui, mes chemoterapijoje dirbam su trauminiais dalykais, tai irgi, vat, kaip čia radom tą vaikystę, tai eitume tada į tą vaikystės prisiminimą, žmogus užsimerkė, žiūrėtų, ten kokia mergaitė, tarkime, išsijungia šviesa ir jinai ten tamsuoja labai baisų vaikų 3 metų sėdėti ilgą vakarą ir dabar mes tada darytume, kad šalia tos mergaitės atsiranda kažkoks pagalbininkas, kažkoks geras žmogus, kuris tada ją nuramina, sako, vat aš čia su tavim būsiu, kad pačiam išmokti kalbėti su ta savo vidinio vaiko dalimi, kur yra beprotiškai išsigandus, taip, surasti, kaip tas pasireiškia ir jauti jau ten dėsias daiktus, a, jau ta mergaitė panikuoja, šakės, nieko čia nebus, nesusitvarkysiu. Ir įsivaizduoji tą pagalbininką, nu, tu pas galbūt būni to pagalbininku, gali taip, ten kažką kitą įsivaizduoti ir vėlgi su ta savo dalimi taip truputėlį pabūni, nuramini, pasakai gerų tokių, na, kaip gydo minčių vadovaujančių, ką gal tas vaikas galėtų galvoti, kaip elgtis ir tada vėlgi išeinama iš tos situacijos. Ir dabar žiūrėjau, mūsų laikas visiškai eina į galą, tai dar tik tai svarbios minties nepaminėjom, kad traumo žmonėm nutinka jau ne šiaip savo lygioje vietoje, kad jie laimingai ir tobulai gyveno, bet kad jie dar prieš tai turi kažkokių tai bėdų ir kad tada dar labiau tos traumos, gali ir mažesnę traumą, didesnę žaizdą padaryti. Taip, tikrai. Tarkim, jeigu numirė tėvas mergaitė, kuri turėjo labai gerą ryšį su mama, arba numirė, kuri turėjo visai prastą ryšį, jau tada bus dar 2 gubai sunkiau. Kad va taip va ne reiškia žinoti, kad gali labai tai komplikuotai būti ir sudėtingai kartais. Na ir ko gero, dar vieną gal žodį palinkėk nomeda, vat ką žmonės, kurie klausos ir galvoja, na pas mane vat yra tos kelios trauminės situacijos, bet dar jie rytoj gal nenueis pas psichoterapeutą, nors mes jiems siūlytume ar pas psichoterapeutą, ar pas žmogų, kuris vadirba su traumom kaip tu. Na vat ką tu palinkėtum tokiem žmonėm? Palinkėčiau visų pirma stebėti save, savo emocijas, savo jausmus, savo kūno reakcijas, nes mes bet kur, ar žinias klausydami, ar knygą skaitydami, ar bendraudami su kitais, mūsų kūnas visų pirma reaguoja. Ir kai mes išmokstam vat, saviugdo, savityros, ane, mes galim pastebėti, o kas vyksta manyje. Nes labai dažnai mums atrodo, kad tas kitas kaltas, ane, tai viršininkas manęs nepriima. Tai mama, tai vyras, tai vaikai su manim elgiasi netinkamai ar pastoviai mane puola, ne? O iš tikrųjų tai ta aplinka tik tai atspindi tai, kas yra mano viduje. Tai vat palinkėčiau tiesiog išmokti stebėti save ir ugdytis tą pastebėjimą, surasti tas aštrias reakcijas ir su jom kažką daryti. Tikrai taip. Tikrai taip. Tai linkime radio klausytojams surasti savo tas gal neperdirbtas dalykus, neperdirbtus įsitikinimus iš kažkokio aštresnių įvykių, kurie dar tebeveikia iš dabartinį gyvenimą. Taip pat noriu priminti, kad daugiau informacijos yra mano Facebook'o puslapyje Genovaitė Petronienė, psichologė, psichoterapeutė. Ir tada atsisveikiname su jumis iki kito penktadienio. Šį ir kitus mūsų laidos įrašus rasite tinklapį žinių radio. Ačiū viso gero. Apie tave.